Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Nuomotis automobilį lengva. Mobile LT. Patikimas partneris. Gazos dugnas su jumis sveikinasi ir tai yra labai pavojinga laida. Aš žinokit, mes stovim po senoriu ąžuolu, kuris ir šiaip gali greit nulūžti ir už mus užmušti. Ir gilės labai, bet tu matai kokio dydžio gilės? Aš pastebėjau, kad tu paskutiniu metu gauni daug galvos traumų. Tikrai. Ir tas atsispindi tavo elgesį ir kalboj. Pažiūrėk kokia gilė. Nu? Gilė, va, giliukas. Ne. Tai vadindavo jaunystėj, giliukų, jaunystėj. Ir dabar norėčiau užduoti tau vieną klausimą. Kaip žmogus mane pažįstantis 5 metus labai daug žinai, kaip mane vadindavo jaunystėj. Jo. Jūs turbūt dabar galvojate, ką tie du kvaileliai čia veikia miške su to Fordu už nugaros, jeigu čia yra programa apie elektromobilius. Ha, aš pasakysiu, šis Fordas taip pat yra susijęs su elektra, nes šiandien savo programoje turime ne ką kitą, o Ford Explorer pluginą. Taip, šis automobilis stovintis man už nugaros ir dešinėje Pauliaus yra pluginas. Ir kas įdomiausia, aš pagalvojau, kad tai galėtų būti tiesioginis Volvo XC90 konkurentas. Kodėl? Nes šis automobilis turi panašios galios jėgainę, bendrą jėgainę, aš kalbu bendrą jėgainių abiejų tiksliau galę. Šis automobilis stovintis man už nugaros kartu su elektros motoru ir vidaus degimo motoru generuoja 450 arklių. Taip pat šis automobilis yra 7-vietis ir taip pat jis yra panašios kainos, bet panašios kainos jis yra tik kataloginis. Būtent šis modelis stovintis man už nugaros šiuo metu visiškai naujas salone kainuoja 72 tūkstančius eurų, tai jis yra 20 tūkstančių eurų pigesnis automobilis už Volvo. Bet galim baigti programą jau. Bet, ar jis gali prilygti Volvo, va šiandien tą ir pamatysime. Kiekvienas daiktas turi savo kainą. Ir aš išgirdau šitą automobilio kainą, kurią paminėjo mano kolega esantis man po dešinį. Jeigu pastebėjo, šiandien Izidorius pasako, kas kur viskas yra, kad automobilis jam už nugaros, nes mes nematom, kad aš jam esu po kairio, automobilis man po dešinį, žodžiu, viskas jisai. Taip. Tai sustrateguoja. Taigi, aš manau, kad šitą automobilio kaina yra labai gerai, bet palaukite. Mes paminėjome naujo plugino kainą. Bet tokių modelių jūs jau galite rasti 19 metų, taip. 20-tų, žodžiu, lygiai, kelių lygiai metų tokį senumo. Patį automobilį, tik tai poros metų senumo, jūs jau galite įsigyti nuo kokių 35 iki 40 tūkstančių eurų, kas yra labai gera kaina. Bet prieš perkant tokį automobilį, labai sveika jį patikrinti Car Vertical sistemoje ir pasižiūrėti, galbūt tą kainą visgi per didelę tam automobiliui, nes jis virtės, skendės ar kažkokių tai didesnių problemų turėjęs. O dar geriau tikrinant automobilį, pasinaudoti nuolaidą ir Car Vertical ataskaitas įsigyti pigiau. O kaip tai padaryti, matot ekrane. Bet kokiu atveju mes su Paulium sutinkam, kad tiek naujo, tiek naudoto automobilio kaina yra labai, labai, labai patraukli. Mes prieš kurį laiką bandėme senesnės kartos Explorerį ir jisai mums patiko. Jis mums labai patiko. Labiausiai nuvylusi to automobilio vieta buvo, kiek pamenu, salono dizainas. Bet visa kita mus džiugino ir dar labiau džiugino kainą. Aš manau, kad ir su naujo Explorerio situacija bus panaši, nebent jis labai labai pasitempė automobilio salone, bet iš išvaizdos automobilis atrodo puikiai. Volvo, jisai man visiškai kitos filosofijos automobilis. Taip. Jis daugiau skirtas padogiai, prabangiai, galiu sakyti. Taip. Prabangiai ir brangiai važiuoti mieste. Šitas man toksai jau šiek tiek kovinis. Jisai jau... Matai, jis yra didesnis. Ir jisai man toksai grubesnis ir man jisai dėl to jo išvaizda man tokia su aiškesne paskirtim. Su jo jau, pažiūrėjau, nebijotume nuvažiuoti kur nors nuo kelio. Volvo toksai man visiškai neskirtas nuvažiuoti nuo kelio. Atsidarėm šio automobilio kapotą ir matom šiek tiek kitokį vaizdelį, negu matėme Volvo. Šis automobilis turi 6-cilindrų V-formos 3 litrų variklį, kuris iš savęs generuoja 350 arklių. Iš savęs. Tačiau tarp šio variklio ir pavarų dėžės dar stovi elektros motoras, kuris turi dar apie 100 arklių ir bendrai elektra ir benzininis motoras generuoja 450 arklių. Ir jeigu pamenat programoje, kurioje rodėme Volvo, aš paminėjau, kad Volvo daro labai gerą dalyką, jie elektros motorą montuoja ant galinės ašies, kuris atskirai suka ratus ir jam nereikia sukti transmisijos. Su šiuo Fordu yra šiek tiek kitokia situacija ir aš manau, kad jis nebus toks
toks efektyvus pluginas, koks buvo Volvo. Ir dar šis modelis turi mažesnę bateriją negu mūsų rodytas naujausias XC90 modelis, tačiau Fordas jau gaminamas nuo seniau ir jis turi maždaug 14 kWh talpos bateriją, kuris stovi automobilio dugne. Tu žinok, mane erzini. Tu lyginant su Volvo tas blogiau, lyginant su Volvo tas blogiau, lyginant su Volvo tas blogiau, neapkalbėk automobilio, kuris žinai, kad man... Čia yra elektra, dėl to mums reikia į šį automobilį žiūrėti, kaip jau automobilis ženkliai susijusi su elektra ir... Taip, bet žinai, tu, tada jisai, va, kaip tu viską sakai, jisai kol kas visom techninėms savybėm nuo Volvo nusileidžia, bet reikia neužmiršti, kad jis šiek tiek su Volvo prasilenkė, nes 23 metais Volvo pradėjo montuoti didesnės baterijas. Taip. Fordas gaminamas nuo seniau, jau 20 metų Explorerį gali nusipirkti su 14 kWh baterija. 14, tai jisai 100 km nenuvažiuoja. Nenuvažiuos tikrai. Ne. Forde, kas man patinka, kad jie baterijos nekišo kur nors į bagažinę, o sugebėjo įkišti į dugną. Jeigu neklystų, šitoj pusėje stovi kuro bakas, anoj pusėje stovi baterija. Bako dangtelis. Bet baigiant apie išvaizdą, šitas automobilis atrodo labai labai gerai. Aš ta prasme, man jisai... Tikras, atrodo, didelis, rimtas, grubus jo, automobilis. Jo. Už Volvo jis yra gerokai ilgesnis. Bet jis turi ilgesnį priekį, nes čia sumontuotas 6 cilindrų variklis, kuris stovi išilgai. Labai geras dalykas, kaip man patinka Fordas šito atžvilgiu, kaip visi gamintojai nueina į tos parketinius, žinai, suvus. O šitas dar išlaiko tą tokią... Rimtas. Tokią piktą, grubę išvaizdą ir spektrus. Man labai patinka šitas dalykas. Galite nusipirkti, jeigu neklystų, dvi komplektacijas. Tai yra platinum komplektacija, kokią matote šiandien. Tai yra... Platinė. Ką? Ką tu platinė? Nieko, platinum. Tai yra toks prabangesnės, solidesnės išvaizdos automobilis, arba galima įsigyti Stalainą. Aš prisipažinsiu, Stalainas man atrodo patraukliau, nes jis turi ne chromuotos grotelės, o tokias juodas ir sportiškesnis, rimtesnis automobilis. O kaip minėjo Izidorius, mums patiko senesnės kartos Exploreris, bet mums nelabai patiko jo vidus. Todėl dabar mes eisim į naujo Explorerio vidų ir pažiūrėsime, ar labai smarkiai patobulėjo, o galbūt ne. Gal regresavo. O ką aš tau sakiau? Tu sau. Einam gal greičiau. O ką aš tau sakiau? Žinai, kad čia moveris mėto. Tu norėtum prasileisti tokį per galvą, o man teko. Mane nustebino šiek tiek, kad atsisėdė į tokias minkštas sėdynės. Panelė viskas yra labai gerai. Labai puikiai. Planšetė, nu, skonio reikalas, bet viskas kaip ir normaliai. Bet žvelgiant žemyn iš tavo visą klimatroniko valdymą. Jo, čia plastikus. Matosi, kad automobilis... Nėra toksai premium. Nėra labai jau ne premium. Ne Mercedes'as ir ne BMW. Jo. Mygtukų bet... forma irgi tokia senoviška man šiek tiek. Va taip viskas aukštyn, puikiai. Neturiu ką prikirti. Vairas irgi toks gal šiek tiek, vat man... Normalus vairas. Senselės. Turim labai daug panašumo su Land Roveriu. Turime ratuką, kokį matėme, jeigu neklystų ir senesnė modelį ir Land Roveriuose randam. Ir vairavimo režimus, kurie irgi primena mums Land Roverį. Lygiai taip pat, kaip ir mūsų jau senesnės kartos. Jau man atrodo porą kartų senesnės Exploreris, kokį rodėm. Taip, šita dalis yra senstelėjus. Bet jinai kažkaip man nekrenta į akis, žinok. Nežinau, kodėl, pavyzdžiui, va... Volvo geriau salonas atrodo. Ne, man aš nežinau, man Volvo yra žymiai prabangesnis automobilis. Šitas man toksai kovinis. Darbinis toks kovinis. Nu va, šita apdaila labai graži, va, šita medžia. Čia gerai. Sakau, medis gerai ir panelė, va, šita dalis man labai gražiai atrodo. Ir tada matom, va... Šiaip skidelis modernus. Puikiai, labai. Skidelis modernus, meniu neblogas. Kodėl Volvo tiek daug? Kodėl šitų tiek mažai? Čia yra toks rimtesnis visureigis ir aš nelabai žinau, ar jisai, pavyzdžiui, mieste labai patogu. Nes čia yra tankas, jau čia yra didelis. Tankas. Su juo manevruot nebus labai patogu. Vairas koks mažas, kaip paprasto automobiliuko mažo. Forduko fokusiuko. Apart ekrano ir skidelio, netrodo jis labai moderniai, ar ne? Viskas šiek tiek. Bet ir netrodo blogai. Kažkaip netrodo. Ford, žinai, ką Fordui tinka? Man irgi, žinok, aš tai kažkaip pasakau, tu čia kabinėjasi, nori prisikabinti prie to Forduko. Nu, man toks kontrastas, va šitą medžio apdailą sugebėjo įdėti. Nu, tai galėjo ir kažkokius mygtukus pataisyti tobulesnius. Kur rodo temperatūrą? Va, kur rodo temperatūrą? Viskas čia gerai. Turi masažą, turi ventiliuojamą sėdynę, šildomą sėdynę. Sėdynės, kurios mane masažuoja. Man patinka, kad sėdynė nusileidžia visai pakankamai žemai.
Man patinka masažas, oi, kaip gerai. Ir tu gerai gali matyti tą variklio didelį gaubtą. Man patinka šitas automobilis. Ir dabar... Kaip faina masažinė sėdynės. O tai kodėl tu neperki tokio automobilio? Kodėl tu išsirinkai Cupra, jeigu tu būtum galėjęs nusipirkti tokį? Automobilis yra tikrai platus, jis, aišku, akivaizdu, kad ir iš Volvo jis yra ženkliai platesnis ir pasižiūrėk, vidurinė eilė sėdynių yra siauresnė negu automobilio bendras plotis ir aš turiu kaip patogiai įlipti galą į trečią eilę. Bet šiaip, ne, šiaip žinai, kas yra, atsisėdus į štai čia automobilio galą, labai pasijaučia automobilio dydis. Žiūrėk, aš suaugęs žmogus telpu. Netgi su pilnai atstumtom vidurinėm sėdynėm, žinok, aš telpu. Tai va dabar pilnai. Telpu. O jeigu aš... Nelabai. Va, dabar tai sėdžiu normaliai. Prieš tai tai buvau įsitalpinęs, taip žinai, per prievartą. Kam tu uždarei duris dabar? Aš noriu dabar pasijausti, kaip va taip važiuotų. Tai aš žinok, sakau, žinai, kas šito automobilio dydis pasijaučia atsisėdus gale. To prasme, automobilis didžiulis. Ir nepaminėjom, kad turime įvairiausių jungčių. Gale turime net rozetę 220 ir Type-C ir USB. Turime klimato valdymą. Man patinka dideliai automobiliai. Nežinau, kodėl aš turiu silpnybę dideliem automobiliam. Man toks daiktas. Geras. Šiaip brangu taisyti, pavyzdžiui, remontuoti Fordus. Tikrai pigiau negu Land Roverį. Aš manau. Ir aš žinok turiu įtarimą, kad ir pigiau negu Volvo. Tai 100% pigiau. Bet vis tiek, man žinok, klausimas yra vienas, kodėl yra jų tiek mažai. Fordo? Jo. Kodėl va šituo Explorerio... Bėga lietuviai Fordo, nes šiaip kaina tikrai labai patraukli. Ir čia jums reikia spustelt mygtuką. Ir atsidaro. Dabar yra 7-vietė versija. Ir labai normali bagažinė netgi su trečia sėdynių eilė atlenkta. Keista. Jeigu mes užlenkėme trečią sėdynių eilę, tai bagažinė yra labai įspūdingo dydžio. Ir primena Land Rover Discovery 4 bagažinė. Pamėni tokį automobilį. Bet tu dabar įsivaizduok, broli, kokia būtų ta bagažinė, jeigu nebūtų tų dar sėdynių. Nu, dar jinai būtų gilesnė. Žinok, aš tau neslėpsiu, aš labai labai svarstyčiau tokį automobilį, aš savo norėčiau, man patinka. Tik dėl to, kad patraukli kaina ir didžiulis automobilis. Ir gerai atrodo, salone vietos per Tai sakau, esmė vis tiek, kaip automobilis važiuoja, tai dabar sėskime ir važiuokime ir pasižiūrėkime, ar tu, Pauliau, nenusivilsi šio Fordu. Labai įdomu man, važiuojam. Ready. 83% baterijos ir rodo, kad aš galiu nuvažiuoti 32 km. Darykime prielaidą, kad su pilna baterija pagal šitus optimistinius skaičiavimus galėčiau nuvažiuoti 40 km. Bet mes puikiai žinome iš savo patirties tai, ką rodo jums skaidelis, pasitikėti brolį negalima. Aš dabar mastau. Nežinau, Izidorius mane pataisys ar nepataisys, tai yra didžiausias pluginas, kokį aš esu vairavęs. Ir tas jo tylus pajudėjimas, aš neslėpsiu, man šiek tiek įspūdį palieka. Vis tiek, kai tokio dydžio automobilis, tokių gabaritų, taip pajuda tyliai ir ramiai, tai kažkas tokio yra ir jisai... Aš noriu, kad šitas automobilis plauktų. Čia nėra ta noriu, nenoriu, patinka, nepatinka, čia nėra ta laida. Jeigu jūs galvojat, kad čia pageidavimų koncertas, tai tikrai taip nėra. Ir dabar mes turime režimus. Normal, Eco, Sport. Gerai užrimuoja, ne? Eik tu sau, nu bet tai smagiai. Stabdžiai žiauriai jautrus, kaip tokio nesitikėjau, žinau, kad tokio masės dydžio automobilis... Tokio masės dydžio, aš norėčiau, kad tu knygą parašytų frazių. Aš norėčiau. Ir jisai man labiau patinka ne kaip pluginas, jis man patinka, kaip jisai užsikuria variklį. Čia turbūt pirmas atvejis pasaulyje, kad aš tai pasakau, bet kaip užsikuria variklis, jisai žiauriai smagiai važiuoja ir žiauriai gyvas. Okei, bet jeigu mes įvažiuojam į miestą, ir įsijungia eko ir vėl mes važiuojame tyliai ramiai. Vienintelis šito automobilio minusas, jeigu mes kalbam apie elektrą, nu, nežinau, man yra labai labai šitas variantas, tas pluginas yra pritemptas. Nežinau, kiek tai išaugina automobilio kainą,
bet padaryti, kad automobilis 30 km žiemą jis tikrai nenuvažiuosit. Kita vertus, po miestą, po centrą jūs galit maltis elektrą, bet jau šiais laikais 30 km šiek tiek liūdnoka. Bet garso izoliacija, dabar mes neturim variklio garso, mes važiuojam maksimaliu mieste leistinu greičiu. Ir aš tikėjausi, kad dėl jo gabaritų jį bus vairuoti sunkiau, aš visiškai nesijaučiu, kad čia man susidurčiau su kažkokiais keblumais, jeigu aš jau nesusiduriu. Bet svyra tai įspūdingai ant posūkio. Įspūdingai, bet čia netam skirtas automobilis. Baisiai smagus automobilis ir aš labai nustebau, kad tokio dydžio automobilis gali būti toks gyvas. 14 kWh, šiek tiek mažiau negu 14 kWh ir su jomis, nu, optimistiškai, kaip Paulius sako, skidelis rodo, kad pakrovų 100%, nuvažiuosim apie 40, realybėj šiltorų vasarą nuvažiuosim šiek tiek daugiau negu 30. Žiemą nuvažiuosim šiek tiek daugiau negu 20 arba apie 20 km. Tai kaip plaginui, šio laikiniam, tai jokingai jau šiek tiek. Nes, vat kas atsitinka, automobilis yra didesnis, sunkesnis, elektros motoro neturi atskirai ir nevaro tik tai galinės ašies, kaip pavyzdžiui Volvo, ir dėl to, nors ir baterijos dydžio skirtumas, kiek čia gaunas, apie kokie 30% turbūt, ne? Nu, grubiai, apie 30%, bet nuvažiuojamas atstumas krenta dvigubai. Dėl to, kad šis automobilis nėra jau toks efektyvus kaip plaginas, kaip pavyzdžiui Volvo. Ir ką, kokius turim režimus? Ai, nu, tai turim režimus, kur pakopijuota nuo Land Roverio, tai sniegas, akmenys, slidus paviršius, normal. Ir dar dajungia tau traukimo režimą, jeigu norim patiem priekabą, jeigu nekristi iki 2,5 tonos. Ir sportas, ir eko. O jeigu kalbam apie EV režimus, turime auto, tai yra hybridas. EV now, tai reiškia, kad važiuosime tik elektrą. Tada turim EV later, tai kai baterija yra išsaugoma tam, kad nu, jeigu važiuosim kažkur greitkelį ir nenorim be reikalo degint baterijos ir grįžę į miestą ją turėti, tai naudojam EV later. Ir dar turim charge'ą, kur bateriją pakrausime naudodami vidaus degimo variklio pagalbą. Dabar įsijungiam auto ir pasižiūrim, kaip jisai veikia hybridiniu režimu. Aš nežinau, ar geras dalykas tas pakrovimas su varikliu, nes, kaip jau sakiau, kiek esu matęs testų, tai iš vidaus degimo variklio kraut plagino bateriją nėra taip efektyvu, kaip kraut iš elektros lizdo. O, man įdomiau, gerai, važiuojame elektrą, pusę gazo, užsikūrė, švelniai, nu aišku, kadangi elektros motoras stovi tarp dėžės ir motoro, tai sureaguoja labai gerai. Tai šiaip dirba sklandžiai lygiai taip pat, kaip sklandžiai dirbo Volvo. Ir automobilis turi 10 pakopų automatinę pavarų dėžę. Aš manau, kad jis nuo to yra tik ekonomiškesnis ir smagesnis. Ir pastebėjau, kad taip pat kaip ir Volvo, taip pat kaip ir Toyota, jis labai hybridiniu režimu jis veikia gerai. Jis nesimėto, kada užkurti, kada užgesinti motorą. Nėra, kad jisai... Tai užgesina, tai užkuria. Toks, nu, su Mazda turėjom tą problemą, kad kartais pasimeta automobilis. O čia viskas vyksta sklandžiai. Bet kas mums nepatiko Volvo, tai Volvo ant sport režimo automobilis vėluodavo, kaip yra su šiuo. Visiškai nereaguoja. Momentaliai į gazą reaguoja. Ir labai smagiai dainuoja. Labai labai smagus varikliuko garsas. Keista, kad sunkesnis automobilis atrodo daug aštresnis už XC90 su to pačiu galingumu, nes ir nu, Newton'u šis turi šiek tiek daugiau, man atrodo Volvo turėjo apie 800, tai šitas gal turi apie 850-860, bet šiaip jis nevėluoja reaguoti gazą. Volvo vis tiek užtrukdavo, kol sužemindavo bėgį už minus gazą iki dugno. Šitas, aišku, turbūt dėl to, kad jis yra vis tiek didesnės kubatūros, sureaguoja daug greičiau ir jam nereikia žemint bėgį. Nėra to tokio tarpo, kad jis parinktų tinkamą bėgį. Jis iškart startuoja, va, momentaliai. Labai aštrus automobilis. Bet aštrus jis tik iš gazo. Posūkėje tai jis yra visiškas laivas. Sunkus, didelis laivas. Kuris greitai važiuoja tiesiai, gerai reaguoja į gazą, bet posūkėje svyra per daug. Bet na to jis yra tik komfortiškesnis, nes šitas automobilis neturi orinės pakabos. Bet kažkaip nepasigendo šios.
Tai šiaip hibridinė pavara veikia gerai, bet kaip elektromobilis jis nėra efektyvus. Jis per mažai nuvažiuoja tiesiog. Jeigu jūs turėtumėm pedal drive, jis būtų efektyvesnis. Nu, bet vis tiek išloštume kažkiek atstumą. Nes vis tiek, čia programa apie elektravaromas transporto priemonės. Tai kaip elektravaromą transporto priemonę į trūkumų turi. Gerai, jau kalbant apie štai šį automobilį, jisai mane žiauriai nustebė. Ir mes labai turbūt galim apibrėžti... Bet mums ir senas Explorer'is patiko. Bet šitas, žinok, mane ne tai, kad sužavėjo, bet aš pasakysiu labai paprastai. Aš pasieksiu iš to automobilių kainą, žinok. Man, nežinau, už tokią kainą tai, ką gauni, tai yra vienas geriausių variantų. Bet, jeigu mes kalbam apie elektrą, šitas variantas, jeigu jūs ieškote... Plaginas geriausias jis nebus, nes žinai, kas yra? Jam trūksta efektyvumo. Jeigu jūs galvojate, kad šitą automobilį planuosite naudoti kaip elektromobilį ir važinėti į darbą, į mieste, tai jūsų atstumas turėtų būti nedidesnis negu 20 km per dieną. Tada galėsit važiuoti tik elektromobilį. Tai yra mažai. Vertinant šitą automobilio išvaizdą, aš jam drąsiai duodu 10. Aš irgi. Jisai tas oldschoolinis, suderintas su tomu dienu. Dar toks vienas iš paskutinių tų rimtų, tvirtų, tokių, nu, visų reikia. Grubiau tokių. Automobilių. Salonas kaip labai erdvus automobilis. Kaip septynvietis, labai vykęs automobilis. Ir net trečioj eilėj sėdim dviem suaugusiems. Ir viduriniai eilėj trys suaugę jausis patogiai. Iš esmės visi septyni keleiviai jausis patogiai. Ir dar turėsite dar tokią pusę velnio bagažinę, netgi atlenkus trečią sėdinių eilę. Tai su talpa viskas čia yra labai gerai. Jis yra labai didelis, labai praktiškas, didžiulė bagažinė. Gera komplektacija, labai fainas tas masažiukas, ane sėdynėse. Tai dabar, žinai, aš dabar labai laukiu, galvoju, nu, prie ko dabar prisikabinsiu. Bet prikipsiu prie dizaino, jis šiek tiek senstelės. Jeigu mes jau prie Volvo sugebėjom prikipti, kad salono dizainas yra senstelės, tai šis atrodo dar labiau senstelės. Dabar žiūrėkit, žiūrovai. Kaip mes rodėme Volvo, Izidorius prisikabino, kad režimai nustatomi ant ekrano. Dabar Izidorius prisikabino, kad čia ne ant ekrano, o kad, pavyzdžiui, aš neprisikabinau. Prie ratukų neturiu ką prikipti. Aš dėl ratukų. Ir ne prie mygtukų aš kimbu prie dizaino. Vis tiek, numušiu tik vieną balą salonui. Tik vieną vienintelį balą numušiu. Ir tu pagalvok, kaip jis... Vien dėl to, koks jis yra talpus. Ir ne, bet ir kaip jis patobulėjo su senai karta pagalvok. Tikrai patobulėjo. Aš 9 duodu drąsiai ir net... Ne, nu taip, ten tie jau tokie yra tokių dalykų, bet čia toks biški kabinėjimasis. Bet tiek to, 9 sutinkus. Dabar emocija, kaip šis automobilis važiuoja. Kaip plaginas, nėra jis labai vykęs. Jo hibridinė pavara tikrai dirba sklandžiai, bet kaip plaginas jis yra neefektyvus, nuvažiuoja mažai ir baterijoje yra... Nu, nėra jau tokia maža ta baterija, bet jis per mažai nuvažiuoja netgi su esama baterija. Tai kaip plaginas nėra labai vykęs, bet kaip automobilis jis važiuoja labai smagiai. Labai smagiai, labai kaip tokio dydžio, labai gyvas automobilis. Labai gyvas, labai. Man labai patiko, bet vėlgi, va čia yra tokie du dalykai, kaip plaginas gal jisai vertas ketverto, bet kaip automobilis jisai vertas dešimtuko. Tai aš duodu septynetą. Aš duodu 8. Patinka man, jis smagiai pareumoja tas varikliukas, jis toks gyvas, tai užsikūrė. Smagiai, žinai kas... Ant poskio gal daug svyra, bet didelis automobilis. Žinai kas yra, aš žinau, kad aš vairavau ir aš stebėjaus. Ta prasme, jisai žiauriai smagiai. Tiesiog labai daug duoda už pinigus, tai dėl to pereikim prie automobilio kainos. Naujas šis automobilis kainuoja 20 tūkstančių mažiau už mūsų jau seniau rodytą Volvo plug-iną. Didelis kainos skirtumas. Naudotą jį galima nupirkti 2-3 metų senumo apie 40 tūkstančių eurų. Vėl labai gera kaina. Ir aš žinok, už kainą jam duodu 10. Aš irgi. Kainą mes duodam 10 drąsiai, nes tai, ką gauni už tą kainą, tikrai, tikrai to verta. Ir dabar mes... Gerai, ne, viską, šakos pradėjo krist. Gerai, baigiam, žinok, nes jau miškas varo mūsų lauk. Gerai, greitai. Miškas mūsų nenori. Balsavote Instagram'e, pas mūsų susirinkę visi už Fordą ir visi sutartinai sutarėt, kad štai šis Fordas gavo va tokį balą. Va tokį balą ir dabar... Dabar greitai, gedas, greitai taiso. Gedai, jau nebemėgti. Gedai, gana, ačiū. Jau skubam. Žiūrėk, tas medis kaip linguoja piktai. Matės piktai linguojantį medį. Tai, kad ten gedas ten viršaus supasi. Nu, gerai, iš tų giliukas. Girdėjai balus.
O dabar Gediminas sėdi, skaičiuoja ten tos giliukus. Įdomu, kad tik du giliukus turi. Du giliukus. Kitus du, išmėtė. Ir apskaičiavo, kad štai šis Ford Explorer'is overall įvertinus viską vertas štai šio įvertinimo. Ir aš manau, kad jis yra labai geras. Šis balas taip pat geras kaip ir šis automobilis. Kaip elektromobilis gal ne toks geras, bet kaip automobilis jis mums patiko labai. Super, man labai patiko. Man nustebino. Jau žinai, yra tikimybė, kad Paulius galbūt kada nors tokį vairuos. Aš tikrai žinok, aš dabar neatsiminu, kad aš būčiau taip nustebintas, kai nesitiki ir va, gauni tai, ką gauni, ką pasiūlė. Bet plonis. Vis dar turime tokį kaip ir biudžetinį Land Rover variantą. Ir labai vykusi. Ir labai vykusi. Ačiū visiems, kad buvote kartu. Susitikime pas mus Instagram'e, YouTube'e, bet kada, kada jūs tik tai norite. O per televiziją susitiksim jau kitą savaitgalį. Taip, nes mes žinom, ką jūs veikiate savaitgaliais 10.30. Tiek Ačiū šeštadienį, visiems. Tiek sekmadienį. Ačiū, pasakyk ir nesisveikim. Ačiū, iki. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Nuomotis automobilį lengva. Mobirelt. Patikimas partneris.